SLP, aš tas prieš kur žmonės gauna 4 SLP. Blitz rankas ant lozo irgi prisėmė. What? Fuck, nu, tavas, nes... Raizus prieš Vladą normaliai varo. Šaunolis Raizus. Hau, viskas. Miręs. Normaliai varo. Geras yra, bet... What the fuck, aš... Tas silence... Jema, jema, Blitz ranka. Ne, ne, mėga. Aš dėl silence'us, aš kitai negaliu... Turi šildą. Nespėjau, bet jis... Žin, galėtume mes paimti juos, bet kai tu šielą turėsi. Aš galiu šį paturėti, bet... Va, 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 atsitrauk, atsitrauk, atsitrauk! Gerai. Double kill, double kill. Ne, aš bijau jo. A, jo. Vieną Q ir E padės ir jau myra. Pirktų iš karto. O, mane genkino. Man jis nieko nepadarys, tas seminaras. Tiksliau, tu jam padarysi, kažką. O, žiūrėjau. A, jo, dabar daug. Aš mėginau tą redą sėdinti esu. O my god, ar sėdėti mane. Aš įkalinu su savai. Ganoma. What? Ką? Jis turi uotę aš. Atsak, jie su rengausiu vieną pas tave. Jau, rengausiu vieną. Pas manas? Ai. Nu, rip. Šau, kudieną pataikiau. Vė, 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 vė. Nu, rengarmio. Pamaginsiu atpareit, pamaginsiu atpareit. Yes, paėmiu! Fuck off, bitches. Let's go. Nukuras jam. Jei patok. Ačiū. Ačiū. Žiūri, nes man žiūri jisai patės. Gaila, kad tu esi negalai įsisto. Ne, viskas. Greičiau, greičiau, greičiau. Greičiau! Nice, žiūri, nice. Nice, nice. Batu. Dabar bus daug lengvesnė genka jau. Oh shit, oh shit, jokio dam. Jau grįžt atgal. Ne, tu mirėjai. Sveiki. Ne, jokauji. O po aš miriau. Imk. Kročiai, gal tiesiog pasiimsim. Oh my god, aš toks, prašau, jis čia būtų. Oh my god. Jeigu jis čia. Aš to, jis išsiūtina, jis išsiūtina. Ne, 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 koks skirtumas, gerai. Nu, aš to norėjau, bet aš bijau šiaip, ką žinau. Nes, visas gerai, tiesiog aš galvau. Galvau, kad dar rengas. Aš galiu jį arnaut like shit. Gerna šia. Aha, let's go. Get fucking destroyed. Nice. Ir pra... Raizas tu paėmė. What the fuck, Raizas? Ką jis daro? Ką jis daro? Esi miras. Koks. Ha? Aš sureikinau tą Tristano sultį. Imk, imk. Nice. Aš taip sureikinau Tristano. Dar, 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 dar. Aš taip sureikinau Tristano. Da man tą kilą, prašau, Krista. Holy. Va, o tai tipo istorija... Oh, hello, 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 guys, hello, I'm just passing through. Tipo per istoriją vieną argumentą reikia pasiimti, tipo ir viskas. A, girdi? O ta face died, ne? Gal pat... A, jau? Holy shit. A, patikinau, dar išgyvensą. O, painiu! Oh my god, painiu dar vieną, kaip? Vienas prieš tris karočių, holy shit. Nu, ar tu surias dabar mirsi tikrai? Čia iš tikrųjų jokingai buvo. Ką aš tam būtų? Duoda kilo, nu. Nice. Nu, ką aš kaunu? Nu, duoda kilo. Nu, aš turėjau to blis kranko toks grįdį buvau. Tu mano... Jau tau rekomendiname džiais pirkti, bet tai, ja. Aš tik tai... Ai, dabar... Ne, palaugio mano, blu! Na, visakome to blį. Ką jau, ateitų, bėgo čia. Aš nemirsiu, aš turiu žiūrį didelį toks pilą. Ką tu? Jis atvarau. Ateitų ir agaras ultimą. Ai, ne, ne ultimą. Let's go, boys, Fornarnia. Ką jau. To aš jį pučinu į žiūrį. Tu jie dar čia įsino, rimtai. No, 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 va, va. Oh my god, aš jūs tiesiog surekinu. Holy shit. Žau! Don't fuck with me, bro. Aš kur nepaimšiu. Jau mano gila kiesma. Here, you bitch, easy. Let's go. Let's go. Man čia penta, boys. Ja, don't want to die. Ok. Čia man penta, boys. Gali. Nie, Darino nepaimsiu. Aš neleisiu dėl čia palauk. We need to take it slow. Jis tiesiog jau jau. Jau. Duok, kad nors nuo kėvo. Ką jūs, ką jūs, ką jūs? Davai, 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 davai. Tu čia! Tiri, tiri!
O, šitas blokas. Lik tu atsipi... Kaip čia, kur, plikas? Realas. Duok man šitą kilą, prašau. Gerai, gerai. Jeigu išeis duosiu. Prašau, čia vis žinoma reikia. Kur neįna? Jeigu ką, tai krisis paims. Aš maitą dėsiu. Ok. Hello. Nesarpinė nusigebėjo nusimti. O, ne, tu nebepaimsi jau jos, aš einu paminti pambizį. Varom. Gali visi kartu einam. Agi, paimk. What the heck? Yeah, Harris gavo kill. Labo. Labo. Oh, hello, Rengar. Labas, man malonu su taim susipažinti. Ate, aš išėjau. Prašau, ne. Dėl. Aš telinus, vardą. Kažkas vardą. Tiekit vardą. Kročiai, telinus. Prašau, nekies. Ne. Aš daugiau nekies. Ten ir nepasėmė tų kilų. Mama, tai nekiesinu, girdė. Nekiesinu. Aš geras berniukas esu. O, jis dabar čia eina. Tai kalkuletinė. O, labas. O, mes yra. Ne, jau kauji. Įmam, fightinam. Ko tu bijai? Mano. Lauk. Gerai. Aš tu laksą padariau, va ką. Ai, jau kilus gaunu. O, tu dabar miras. Jo. Kodėl aš per daug greedy esu, bet čia jau vingėjimas yra, tai man nesvarbu. Kovojus. You going in? Oh, let's fucking go. This might kill, boy. Girdi? Ne, nu ko kilus? Pagaliau kilus gaunu. A girdi, ne tą žudai, tu žudyk. Tu stana. Ringa. Taip ar tasai. Tasai sušiktas Kim Jong'as. Jis mane bonšotinu, tik mane paėmė. Susu. Aš haidom biš. Blitzas yra gal. Kaip palas, susitakymus. Eikia. Aš noriu ant Rengaro leisti tą. Let's go. Na, nice flash. Kaip gražiai. Nice, viskai nemiris yra. Ar never mind. Pušinam, kam jūs išėsinat, jinai šūdas yra. Aš pašėsinsiu. Davinis kilos, boys. Aš jau mes dasivijau. Nice, galim finishing gal, galim bent vieną turi to paimt, atrodo. Bet labai rizikinga. Jo, gal nereikia. Šiaip iš tikrųjų mes visi galim fightin, nes ana... Ne, ir garas, ir kabis garinas, kurie ateina. Nope. Nelabai gal. Nice. Easy. Aš tik kalinu, aš žiūrės pačias. Fuck. Pagaliu, tas vėl su kylais. Aš einu Eldarę. Hello. Oba. Ate. Bye bye. Ha, turėtas? Ok, dabar to. Mes jau finishinam game'ą. A, jau finishinam? O ta, he. Aš jau manęs neišteleportuosim. Retardai. Manęs neišteleportuosim. Ir jis nebėjo. Minionai jūs padbokimo. I'm gonna go get this day.